Kai galėtų gyvuoti būtinų sąlygų, tai medžių paunksnė. Tie upeliai jie jautrus saulės spinduliam ir jeigu, pavyzdžiui, ta upelė, pavyzdžiui, teko pieva, jinai labai stipriai keičiasi jos visa gyvastis ir gyvumas ir pati švara. Tai tokios upelės, kurios apdengtos medžių paunksmė, jos visai kitokį gyvenimą pavadinti gyvena. Ir pavyzdys, čia ir augalyje, ir gyvūnyje. Ir vien tik iš tų medžių augimo gali matyti, kad šitas žemės yra gan derlingos, tai turėtumėm tokių gan įdomių tų vaizdų pamatyti. Nes tai auga uosiai, vienas iš tokių medžių. Kažkai dar skroblai. Tai jau šis tas. Gerai, tai mes dabar kaupeliai eisim, paskui kažkur vietoj stabtelsim.